Tai ką, tai atvažiavai į rinktinę tikrai puikių nuotaikų, su komanda išėti Serie A, tai tam prieš tai šiek tiek šnekėjom, tai gal pasikartosim. Kokios emocijos dabar, suvokiant, kad kitą sezoną žaisit Serie A ir koks tas sezonas buvo tau ir komandai? Tai galiu pasakyti, tikrai čia dar nesuvokiam, jaučiu reikia pirmas rungtynės išeiti, pažiūrėti, kaip ten yra ta serija. Nors aš jau matęs nuo soliuko, bet vis tiek dar nebuvau toks komandos grynas narys. Dabar pajaučiau tą tokį, jau buvau grinai integruotas į komandą, komandos narys ir išėti serija, tai emocijos ten, jausmas, tai neįmanoma apsakyti. Miestas atrodė, kad visiems atostogos iki gyvenimo galo atrodo. Miestas išeini, žmonių pilna, neįmanoma. Net nepaskaičiau, kad tiek tų žmonių ten galėtų būti. Iš tikrųjų, išėjom po rungtynių, tai žmonių pilnos gatvės, vaikai, suaugę, seniai žmonės, visi ten jaučiasi euforiją, čia kvar žiūrėjo juos ir matėsi euforiją, grinai, nes pirmą kartą istoriją išėjom į seriją, ta komanda atsispecijos. Tai visi ten, tai papasakočiau, kaip dieną po važiavau nusiplaut mašiną, apsipirkt, viską, mašiną išplovė už dyką, viską už dyką, ten visi žmonės ten dėkojo, ten visi ten sveikino, dėkojo, sako, mes ten laukiam, ten vienas nuvažiavau, degalų užsipilt, prisimenu, dieną po, ir ateina darbuotojas degalinės, ateina, sako, aš sako, 42 metus laukiau tokio momentu, jūs sako, neįsivaizduojat, ką jūs mum padovanojat, jam ten kaip geriausia, kaip svajonės įsipildymas ten visiems žmonėms. Tai va, tas toks net keistas, toks lyko, net man viduje lyko, kaip atrodo ateina, kuris nuo manęs nepažįsta žmogus, sako, jūs ten man svajonė vos neišpildėt. Tai va, dėl to toks emocijos, tai žiauriai stiprios jau. Papasakok labai trumpas triatostakas, spėjai palisėt, spėjai atsigauti. Spėjau palsėt, buvau prie jūros, pasilikau šiek tiek didesnę dalį Italijoje, paskui grįžau namo pas tėvus į Kėdainius, palsėjau kelias dienas ir dabar vėl į darbus. Turėjau 7 dienas gal laisvos ir viskas. Nebuvo kontrasto Kėdainiuose po viso to ažiotažo tyloj? Ne, iš tikrųjų man pas tėvus, kai grįžtų, staiga patinka, nes visą laiką gyvenam net ne pačiam mieste, o už Kėdainių šiek tiek, tai grįžau į visišką ramybę, į tylą, reikėjo tokių dienų, reikėjo, kad su tėvais, su šeima pabūt, tai palsėjau, dar labiau palsėjau. Šiandien realiai susirinkat jau pirmą kartą tokia kaip savo rinktinę, kokios nuotaikos komandai dabar, nes yra iš tikrųjų naujokų ir nėra tiksliau lyderių kažkokių, tai vadinkim taip, kurie buvo anksčiau piešimi, kokios dabar tuomet atmosfera kokia? Kiekvienoj, kad ir būdavo, lyderiai nebūdavo, visą laiką atmosfera rinktinė yra gera, čia visą laiką smagu grįžti visą laiką patenkintas. Ir manau, dabar niekas nesiskiria, dabar čia pradėjom jau dirbt, ruošiamės prieš kotus varžybom ir kaip kiekvienoje rinktinėje, stengsimės atiduoti visas jėgas. Tai dabar manau, kad futbolas tikrai skirsis kažko. Jie atvažiuoja pas mus į Lietuvą, dabar jau nebus jie šeimininkai, kaip sakant. Dabar turime mes parodyti kažką dar daugiau, išspausti savęs ir manau, kad galim kovoti tik dar pergalės ir net neturim žiūrėti lygiosios 0-0. Manau, turim bandyti laimėti. Pavyzdžiui, pas mus Italijoje, tai žaidžiam be žiūrovų jau pusę metų. Taip, pirmos rungtynės gali kažkiek įtakot, bet manau, kad jau dabar esam visi apsipratę, tai manau, nieko labai daug nekeičia.